si Google no está. Viskas jau aišku. Kas tai buvo? Tai ne tai zrecai, nu. Palakimis. Čia filmuoju jau? Jo. Nematau, kur čia. Kas čia filmuoju? Taip. Žiūrėm, kas čia su... Su maklerį, tai įtariu, kad čia pavietė į pistą jau. Gal ir nebūs. Laidai su pistina, kur viskas. Na. Būna, kad ir taip nugnyba tuos laidus. Ir ne faktas, kad palis spalvo. Na. Na, pajungimės. Tai sakau, gal sadinis tos keistas, nes, blėt, palie apšyvkės, tai turėjau, turėjau būti lada, nako. Na, jo. Nu, čia blėt. Kitiem nepatinka kurva vodų. Dabar tai būt labai gerai. Neužtrumpyt. Jis susirasti čia šitos laidos. Ne pagal spalvą čia. Va čia, kad ar bėginis, tai geltonas yra ir laidai. Kodėl trys čia turi būdu? Ten kažkoks gal šildymas buvę su odu, žinai. Kad čia nėra fiškės tas blės. Tai čia gal ant šildymo ir pajungtas blės. Vis čia žinu. Sėdinės blės. Bandom ištrinti. Paėmė. Štai ne? Mhm.